Tikrai yra šaunu. Naujos vietos, nauji žmonės, pažintys, vaizdai, įspūdžiai, prisiminimai. Kas gali būti geriau? Ir tai žinoma yra geriausias poilsis nuo kasdienybės. Todėl vėl leidžiamės į naują kelionę pažinti Lietuvą. Gegužės 26 diena, sekmadienis ir vykstame į dar vieną kelionę. Ir kaip ir planavome, pirmiausia nuvyksime iki Kelmės, apžiūrėsime Kelmę. Turėtų tikrai būti įdomu, todėl kad yra ir Kelmės dvaras, Kelmės muziejus, parkas ir tai yra rajono centras. Tikrai įdomus miestas vakarų Lietuvoje. O po to apžiūrėję Kelmę vyksime į Kražius ir apžiūrėsime Kražių miestelį. O jau nuo Kražių važiuosime link Užvenčio, pro Petrališkės, ir po to jau nuo Užvenčio važiuosime toliau. Per daug nesame planavę, tačiau tikimės dar pamatyti keletą įdomių objektų, vietų. Ir visko negalima pasakyti iš karto. Pamatysime. Diena yra graži, apie 20 laipsnių šilumos, ankstyvas rytas, šiek tiek po 9 valandos ryto. Ir tikimės, kad kelionė bus kaip visada turininga. Link Kelmės važiuojame senuoju keliu Šiauliai Kelmė. Tikrai gražus pavasariškas vaizdas, tikras spalvų įvairovė. Netrukus ir pasiekėme Kelmę. Kelmė yra miestas vakarų Lietuvoje, Šiaulių apskrityje. Ir 2023 metų duomenimis čia gyvena 7500 gyventojų, o plotas beveik 8 kvadratiniai kilometrai. Yra manoma, kad miesto vardas yra kilęs nuo bendrinio žodžio kelmas, todėl pirminė Kelmės reikšmė galimai buvo susijusi su kelmuota vieta Kelmynė. Pavadinimas apibūdina gyvenvietę, įkurtą nuo medžių išvalytoje vietoje, plintant lydiminiai žemdirbystei, kai miškų ir krūmų plotai buvo iškertami, deginami ir paverčiami derlingais laukais. Taip pat galima pasakyti, kad miestas yra įsikūręs į rytus nuo kelio Ryga Šiauliai Tauragė Karaliaučius, maždaug 42 km pietvakarius nuo Šiaulių, kairiajame Kražantės upės krante. Ir per miestą teka Kražantės intakas Vilbėnas. Nuo centro pasukome į dešinę ir kaip tik važiuojame link bažnyčios. Ir pirmiausia apžiūrėsime Kelmės bažnyčią. Kaip matome, čia yra Švenčiausios Mergelės Marijos ėmimo į dangų bažnyčia. Istoriniai šaltiniai teigia, kad Lietuvos kunigaikštis Vytautas Didysis Kelmėje 1416 metais įsteigė parapiją ir pastatė bažnyčią. Bažnyčia yra neogotikinė, lotyniško kryžiaus plano, su trisiene apside ir aukšto fasado bokštu. Vidus 3 navų atskirtų pilioriais. Šventoriaus tvara yra mūrinė su arkiniais vartais. Taip pat galima paminėti, kad bažnyčios stogų sankirtoje yra bokštelis. Ir ši bažnyčia be to pasižymi išties išskirtinę akustiką, kuri kviečia apmąstyti Dievo meilę ir pasiruošti priimti Dievo malonės. Taip pat galima pasakyti, kad Kelmės rajonas yra išties puikus pasirinkimas tiems, kurie domisi ir mėgsta pažinti Lietuvos bažnytinį paveldą. Čia tikrai galima rasti įvairios architektūros stilistikos šventovių, liaudiškų formų medinių bažnyčių, neogotikinių, barokinių koplytėlių, ir daugybę kryžių bei koplytėlių pakeliui. Važiuojame link Kelmės dvaro, taip
pat apžiūrėsime. Na, dabar šiuo metu dvare yra įsikūręs Kelmės krašto muziejus. Na ir tai yra gana didelis dvaras ir parkas, ir Kelmės dvaro sodyba kartu su parku užima daugiau negu 15 hektarų plotą. 15 amžiaus pabaigoje Aleksandras, tai yra Lenkijos karalius ir Lietuvos didysis kunigaikštis, iki tol jam priklausiusi dvarą padovanojo Jonui Kontautui. Na ir Aleksandro valdymo laikotarpiu ženkliai suintensyvėjo Lietuvos parlamentarizmo sistemos raida. Na, o kita vertus, jo nuolaidos ponų tarybai faktiškai atvėrė kelią didikų oligarchijos įsigalėjimui Lietuvoje. Na, kitaip sakant, dvaro istorija tikrai sudėtinga ir įvairi. Na, 1990 metais dvare įsikūrė dabartinis Kelmės krašto muziejus. Muziejus ganėtinai įdomus. Jo ekspozicijos yra išdėstytos 3 šio ansamblio pastatuose, būtent rūmuose, vartuose ir svirne. Na ir šiuo metu, kaip matome, vyksta tam tikri rekonstrukcijos darbai ir muziejaus apžiūrėti nepavyko, bet esame buvę šiek tiek anksčiau. Taip pat svarbu paminėti, kad Kelmės dvaro ansamblis yra valstybės saugomas kultūros paveldo objektas, na, yra vertinamas kaip retai išlikusi baroko stiliaus Lietuvos provincijos dvaro sodyba. Ir dvaro mūriniai rūmai buvo statyti 1780 metais, o dviaukščiai bokšto išvaizdos vartai 1668 metais. Tai va, esam Kelmės dvare ir parke, tiksliau prie Kelmės dvaro. Atvykome į Kelmę ir taip pat bandysime apžiūrėti Kelmę. Iš tikrųjų, Kelmė, jau minėjome, yra rajono centras, gana įdomus miestelis ir be to netrukus švęs 540 metų jubiliejų. Taip kad miestas ruošiasi jubiliejui, ruošiasi. Na, šiuo metu dvaro rūmai yra tvarkymo procese, todėl patekti į vidų ir apžiūrėti muziejų šį kartą nepavyks, bet esame jau buvę ir tikėsimės, kad kitą kartą bus galimybė tą padaryti. Na, o po parką turėsime galimybę pasivaikščioti. Ir apžiūrėję Kelmę, aišku, vyksime toliau. Svarbu pasakyti ir tai, kad iki šių dienų yra išlikę 9 šios sodybos dvaro laikotarpio pastatai, na, o daugiau kaip 300 metų Kelmės dvarą valdė lenkų kilmės bajorai Gruževskiai. 1940 metais paskutinės dvaro savininkės Gabrielė Gruževskienė su dukromis buvo išvarytos iš dvaro, o vėliau ištremtos į Sibirą. Kol važiuojame miesto centru, dar keletą istorijos faktų. Kelmė istorijos šaltiniuose pirmą kartą paminėta 1416 metais, na, kai čia buvo pastatyta bažnyčia, o 1511 metais gavo teisę rengti turgus. 15 amžiuje minimas Kelmės dvaras, na ir dvaras nuo 1591 metų iki Pirmojo pasaulinio karo priklausė Gruževskiams. 1526 metais jau minimas Kelmės miestelis. Per Pirmąjį pasaulinį karą 1915 metais Kelmė sudegė. 20-ojo amžiaus tarpukariu Kelmė sparčiai iš tikrųjų vystėsi, tačiau viską sustabdė sovietinė okupacija.
Na, dabartiniu metu Kelmėje plėtojamos tam tikros pramonės svarbiausios šakos, pavyzdžiui, duonos ir pyrago gaminių bendrovės veikia, pieno, mėsos, linų pluošto gamyba, medienos apdirbimo ir baldų pramonė, na ir kitos įmonės. Taip pat, žinoma, įdomu paminėti, kad pagal šaltinius pirmieji gyventojai Kelmės rajono teritorijoje apsigyveno mezolito laikotarpiu. Na ir krašto istorija mena daugiau kaip 300 archeologijos, istorijos, architektūros ir kultūros paminklų. Įdomu ir tai, kad Kelmės miestas yra spindulinio plano ir čia eina kelios susikertančios pagrindinės ir sąlygiškai ilgos gatvės. Einame pasivaikščioti po parką ir būtent Kelmėje yra didelis parkas, draugystės parkas, šalia Kražantės upės užtvankos. Na ir tai yra puikia vieta aktyviai praleisti laiką parke įrengtose aktyvaus laisvalaikio erdvėse. Pavyzdžiui, čia yra tinklinio, krepšinio aikštelės. Na ir taip pat parko teritorijoje yra įrengtas paplūdimys, vaikų žaidimo aikštelės, taip pat yra futbolo stadionas. Na ir kiekvienais metais čia vyksta tradicinė liaudies meno šventė Kelmės ratas. Na, parke taip pat yra įrengtas disc golfo aikštynas. Na ir įrengiant aikštyną yra išnaudotos draugystės parko gamtinės kliūtys, tokie kaip medžiai, krūmai, įkalnės, nuokalnės. Kitaip sakant, kuo daugiau skirtingų kliūčių parke, kuo daugiau skirtingų metimo trajektorijų ir krypčių žaidėjams reikia suvaldyti, tuo yra įdomesnis žaidimas. Na, taip pat mes matome puikiai sutvarkytą ir renovuotą pėsčiųjų tiltą per Kražantės upės užtvanką, kuriuo šiuo metu ir einame. Parke tikrai gausu įvairių įrengimų aktyviam laisvalaikiui, na ir tiesiog būtina juos išbandyti, o kaip kitaip. Na ir žinoma, galima išbandyti savo muzikinius gebėjimus. Kodėlgi ne? Čia yra puikus pianinas aikštelėje ir galima save tiesiog išbandyti. Viso parko apeiti per trumpą laiką neįmanoma. Dar galima paminėti, kad Kražantės užtvankoje yra įrengtas įdomus fontanas. Na, prieš daugelį metų čia yra buvęs nedidelis fontanas, tačiau daugelis vietinių gyventojų jį tiesiog prisimindavo su nostalgija. Na ir kada pradėtas tvarkyti Kelmės miesto centras, parkas, vėl buvo nuspręsta fontaną įrengti. Ir taip 2016 metų vasarą Kražantės upėje atsirado šviečiantis fontanas. Dar šiek tiek grįžkime prie istorijos. Kaip jau sakėme, Kelmė ypač suklestėjo 1836–58 metais, kai per miestelį buvo nutiestas kelias iš Rygos į Tilžę. Ir 20 amžiaus pradžioje Kelmėje gyveno apie 4500 gyventojų. 21 metais Kelmėje buvo atidaryta progimnazija, kuri vėliau tapo gimnazija. 30 metais pastatyta pieninė, linų fabrikas.
vėliau įsteigta viešoji valstybinė biblioteka, na ir Kelmė stipriai nukentėjo per Antrąjį pasaulinį karą, kai buvo sunaikinta daugiau kaip 80% miestelio pastatų. Miesto centre taip pat yra Kelmės evangelikų liuteronų bažnyčia, pastatyta Gruževskių šeimos pastangomis, na ir Gruževskių giminė Kelmės dvarą ir žemės valdė daugiau negu 350 metų ir giminė buvo aktyvi reformacijos šalininkė. 1591 metais Jonas Gruževskis įsigijo Kelmės dvarą ir savo valdose įsteigė evangelišką parapiją bei mokyklą. Kol vaikštome po Kelmę, paminėkime keletą taip pat įdomių faktų apie savivaldybės teritoriją. Savivaldybės plotas 1700 kvadratiniai kilometrai, na ir iš jų 2000 hektarų užima miestai ir gyvenvietės, 1800 hektarų pramonės įmonės ir keliai, na, beveik 100 hektarų užima žemdirbystės plotai, apie 45 000 hektarų miškai, apie 4 000 hektarų vandenis, na ir likęs plotas įvairios kitos paskirties objektų. Be to įdomu tai, kad rajono miškingumas yra 25,4%, o 61 maždaug procentą miškų ploto užima spygliuočiai, na ir arti 40% lapuočiai miškai. Kelmėje taip pat veikia menų mokykla. Mokyklos istorija gana ilga, ji prasidėjo 1966 metais. Na, prieš tai veikė muzikos mokykla. 2003 metais Kelmės rajono tarybos sprendimu muzikos mokyklai buvo suteiktas Kelmės meno mokyklos statusas. Na, o vėliau 2016 metais Kelmės rajono tarybos sprendimu mokyklai suteiktas buvusio mokyklos mokytojo Algirdo Leono Lipeikos vardas ir mokykla šiuo metu taip ir pavadinta Kelmės Algirdo Lipeikos menų mokykla. Mokyklos mokiniai sėkmingai dalyvauja įvairiuose nacionalinėse bei tarptautinėse renginiuose, projektuose. Mokyklos kolektyvai yra nuolatiniai dainų švenčių dalyviai. Na ir žinoma, mokykla bendradarbiauja su kitų miestų, meno ir muzikos mokyklomis bei rengia bendrus projektus. Kelmė taip pat garsėja ir tautiniu paveldu. Būtent čia kepama originalios receptūros duona, pyragai, įvairūs kiti konditerijos gaminiai. Na ir mes būtinai užsuksime į parduotuvę, apžiūrėsime ir tikriausiai kažką įsigysime. Išties tautinio paveldo produktais yra pripažintas ir nuo seno žinomas Kelmės pyragas bei juoda natūralaus raugo ir balta duona. Kepiniams beje naudojami vietinės gamybos žemės ūkio bendrovės Malūnė pagaminti miltai iš bendrovės laukuose išaugintų javų. Taip pat reikia paminėti, kad mieste yra kultūros centras, na ir Kelmės kultūros centre veikia tradicinių amatų taip pat centras, kuris veiklą pradėjo 2010 metais. Na ir tokie svarbiausi tradiciniai amatai kaip akmens skaldystė, audimas, drožyba, kepimas žinoma, maisto ruošimas, velykinių margučių marginimas, mezgimas, tokdengystė, na ir žvakių gamyba. Žinoma, kaip ir kitur, taip pat ir Kelmėje veikia turizmo informacijos centras ir čia galima rasti informacijos apie Kelmės rajone esančias lankytinas vietas, maitinimo, apgyvendinimo, žinoma, kitas įstaigas. Na ir centras teikia
įvairias paslaugas, pavyzdžiui, sudaro turistinių paslaugų paketus, tai yra maršrutus, organizuoja ekskursijas, teikia gido, na ir kitas paslaugas. Taigi visai geri mūsų įspūdžiai pabuvojus Kelmėje, kad ir trumpai, nors ir esame čia buvę ne kartą šiame mieste ir anksčiau, na, tačiau aplankėme tas vietas, kurių anksčiau nebuvome matę arba juose buvoję. Juk kiekviena iš esmės nauja kelionė visuomet praturtina, suteikia naujų žinių ir įspūdžių. Taigi tęsime kelionę toliau. Ir išvykstame iš Kelmės ir tęsime maršrutą toliau. Šiuo metu važiuojame Kražių link. Netrukus pasiekėme Kražius. Na ir Kražiai yra nedidelis miestelis Kelmės rajono savivaldybėje, maždaug tik 16 km į vakarus nuo Kelmės. Na ir miestelis yra prie kelio Kelmė-Varniai. Miestelio vardo kilmė nėra aiški. Labiausiai tikėtina, kad tai vandenvardinis vietovardis atsiradęs nuo Kražantės upės. Tačiau visiškai neaišku, kodėl jis taip sutrumpėjo. Tapo ne Kražančiais, pavyzdžiui, bet Kražiais. Na ir tradiciškai pirmiausia vykstame apžiūrėti bažnyčios, užsukame į bažnyčios aikštę. Na, tai yra Kražių švenčiausios mergelės Marijos nekaltojo prasidėjimo bažnyčia, yra vėlyvojo baroko stiliaus bažnyčia, na ir Lietuvoje žinoma kaip katalikų ir mūsų tautybės globėja. Joje užfiksuota Kražių žudynių įvykių, kurie sukėlė atgarsį visoje Europoje, istorija. Na ir tuomet carinė valdžia uždarė vienuolyną ir planavo bažnyčią nugriauti. Tikinti žmonės prašė vienuolyno bažnyčią padaryti parapinę. Žmonės prašė valdžios tai padaryti. Na, gyventojai dieną ir naktį saugojo bažnyčią, neleidami jos uždaryti. Ir 1893 m. lapkričio 22 d. caro žandarai ir kazokai bandė smurtu susidoroti su žmonėmis. Žuvo 9 žmonės, dar 50 buvo sužeista. Na ir šis istorinis įvykis žinomas kaip Kražių žudynės ir laikomas katalikų ir lietuvių gynybos simboliu. Galima pasakyti, kad liaudies etimologija pavadinimą sieja su galimai senovėje gyvenusiu Gražiu. Na, pagal padavimą senovėje Kražius įkūręs didikas Gražys, kuris iškirto Kražantės slėnyje miško plotą ir jame pastatė sodybą. Na, nuo jo vardo upė tekanti pro sodybą buvo pavadinta Kražantė, o vis auganti sodybvietė Kražiais. Miestelis yra įsikūręs Žemaičių aukštumoje, per miestelį teka dešinysis Dubysos intakas Kražantė. Na ir žinoma, per miestelį yra keletas susikertančių kelių, kuriais galima susisiekti su kitomis vietovėmis. Be to, Kražių žemė pirmąkart minima 1253 metais kaip Krasė, gyvenvietė 1385 metais, o Kražių pilis apie 1394 metus. Atvažiavome apžiūrėti kalvos, tai yra kalva vadinama Medžiokalniu. Kalva yra Kražantės upės slėnyje ir tai gamtos sukurta plokščia viršūnė stačiais 20-24 metrų aukščio šlaitais kalva. Šiaurinė jos dalis yra kiek aukštesnė, pasisukus į
vakarų pusę, plotas apie 30 hektarų, na ir kalva gausiai yra apaugusi ąžuolais. Atvažiavome į Kražių miestelį ir ką tik apžiūrėjome bažnyčią ir dabar užsukome šalia miestelio yra Medžiokalnis, taip ir vadinasi Medžiokalnis, nuo seno žmonių pamėgta vieta. Ir čia rašoma, kad ankstesniais laikais čia mėgdavo medžioti ir vaikščioti netgi karaliai, tokie kaip Žygimantas Augustas, kunigaikščiai Radvilos, Chodkevičiai ir kiti. Na, o šiandien Medžiokalnis mėgiama Kražių miestelio gyventojai ir aišku svečių, kurie atvyksta čia vieta. Čia yra pasivaikščiojimo vieta, vyksta įvairios šventės, yra pažintinis takas ir taip pat be abejo botaninis draustinis. Iš tikrųjų labai įdomi vieta ir tikrai verta apžiūrėti. Einame apžiūrėti Kražių kolegijos, tai taip pat vienas, ko gero, svarbiausių objektų Kražiuose, tai yra Kražių kolegija, buvusi bendrojo lavinimo, ugdymo vidurinė mokykla, kuri veikia 1614–1844 metais Kražiuose. Na ir tai vienas svarbiausių švietimo ir jėzuitų mokslo centrų Lietuvoje. Kolegijoje buvo mokoma lotynų kalba, veikė pradinės, gramatikos, sintaksės, retorikos ir humanitarinės klasės. Na, o prie kolegijos veikianti aukštoji filosofijos ir teologijos mokykla rengė jėzuitų dvasininkus ir jie taip pat tobulinasi ir kitų apylinkių dvasininkai. Ilgą laiką Kražių kolegijos pastatai buvo apleisti, o per karus buvo sugriauta kolegijos bažnyčia, profesorių namas ir kiti pastatai. Na, dabartiniu metu pagrindiniai pastatai yra renovuoti ir čia yra įsikūręs Kražių Sarbievijaus kultūros centras. Miestelio centrinė aikštė taip pat yra renovuota, pagrindinė dalis yra išlikusi istorinė, grįsta akmenimis, yra nedidelis parkas, suoliukai, pavėsinės. Na, tikrai jauki, gera aplinka, čia bent trumpai pabūti. Na, akivaizdu, kad Kražiai išties yra retas tokio dydžio Lietuvos miestelis, kuris turi ką branginti, dėl ko džiaugtis, na ir žinoma, kuo didžiuotis. Miestelis išsiskiria turtingą savo gyvavimo istoriją, kultūrinio gyvenimo aktyvumu, na ir žinoma išlikusiais kultūros paveldo objektais. Na ir dar reikia pasakyti, kad Kražių miestelio senoji dalis yra saugoma kaip urbanistikos kultūros vertybė ir, kaip jau minėjome, vienas istorinių paminklų čia yra išlikęs barokinis buvusios jėzuitų kolegijos pastatas. Na, tai žinoma dalis kažkada Kražiuose buvusio didžiulio jėzuitų pastatų komplekso. Važiuojame toliau ir pasukame link mokyklos, pabandysime taip pat pažiūrėti. Na, reikia pasakyti, kad 1919–36 metais Kražiuose veikė klasikinė gimnazija, kur privaloma buvo lotynų kalba, dirbo daug garsių mokytojų, vėliau veikė privati vietos gyventojų ir Kražių valsčiaus išlaikoma mokykla. Na, apskritai mokyklos istorija yra gana sudėtinga. Šiuo metu čia veikia gimnazija. 2016 metais beje gimnazijai buvo suteiktas Žygimanto Liauksmino vardas. Na ir pilnas pavadinimas šiuo metu yra Kelmės rajono Kražių Žygimanto Liauksmino gimnazija. Kražiai nedidelis
Žemaitijos miestelis Kelmės rajono savivaldybės teritorijoje. Na ir tai yra seniausia Kelmės rajono gyvenvietė. Būtent, kaip jau minėjome, Kražių vietovė pirmą kartą paminėta 1253. Na ir dabartiniu metu miestelyje puoselėjami 17-18 amžiuje klestėjusio miestelio siekiai sukviečia iš tikrųjų gausų būrį lankytojų. Na ir 21 amžiaus Kražių istorija kūrė tradiciją tapęs, pavyzdžiui, Kražių festivalis, įvairios stovyklos, kūrėjų rezidencijos, plenerai. Na, visą vasarą čia gausų įvairių menininkų, dainininkų, kompozitorių, fotografų. Na ir Kražių miestelis kaip magnetinė jėga traukia į save įdomias ir garsias asmenybės. Na, pabuvoję Kražiuose, važiuojame toliau. Na, pravažiuojame nedidelį Linkaučių kaimą. Tai yra kaimas taip pat Kelmės rajono savivaldybėje, maždaug 5 km į šiaurės vakarus nuo Kražių miestelio. Na, čia yra sena renesansinė Linkaučių koplyčia. Tikrai nuostabus siauras miško kelias, vingiuotas reljefas. Na, tikrai smagu važiuoti ir grožėtis tokia puikia aplinka. Netrukus pasieksime Junkilų kaimą, jį pravažiuosime, o nuo Junkilų jau netoli ir Užventis. Užventį. Užventį gana detaliai apžiūrėjome ankstesnios kelionės metu. Apie tai yra video siužetas, todėl čia miestelyje nesustojame, o tik jį pravažiuojame. Na, tik priminsime, kad tai yra 25 km į šiaurės vakarus nuo Kelmės nutolęs, abipus Ventos upės išsidėstęs nedidelis miestelis. Na, netrukus pravažiuojame Gaulėnų kaimą, tai yra nedidelis kaimas jau Telšių rajono savivaldybėje, 6 km pietryčius nuo Luokės miestelio. Na, pro kaimą teka kairysis Šatrijos intakas Trikogalas, o už 3 km į vakarus yra viena aukščiausių Žemaitijos kalvų Šatrijos kalnas. Kitą kaimą, tai yra Kaunatava, ir tai paskutinis mūsų maršrute numatytas objektas, kurį bent jau trumpai apžiūrėsime. Kaimas yra apie 9 km į šiaurę nuo Luokės, Virvytės upės dešiniajame krante, prie Virvytės ir Upinos upių santakos. Na, tradiciškai einame apžiūrėti bažnyčios, būtent čia yra Kaunatavos Dievo apvaizdos bažnyčia. Pirmoji bažnyčia pagal šaltinius pastatyta 1794 metais, antroji 1843 metais. Na, o dabartinė mūrinė bažnyčia buvo pastatyta 1924 metais. Na ir matome, kad bažnyčia yra stačiakampio plano, dvibokštė. Na, netikėtai randame dar vieną įdomų objektą. Tai yra Kaunatavos Dievo motinos ikonos, visų lydinčiųjų džiaugsmas, cerkvė, kuri yra šiame kaime. Na, tai yra nedidelė medinė cerkvė, kaip žinome, pastatyta 1894 metais nežinomo pirklio iš Sankt Peterburgo lėšomis. Kaip pavyko sužinoti, 2010 metais cerkvė buvo restauruota, na, o pamaldos čia vyksta tik vasarą, na ir žinoma, gana retai.
toliau ir mūsų kelionė iš esmės eina į pabaigą. Dar pravažiuojame nedidelį Vainuočių kaimą ir pasiekėme Telšių Šiaulių kelią, kuriuo ir grįšime į Šiaulius. Na ir štai važiuojame į Kuršėnus. Kuršėnai yra miestas tik 25 km į vakarus nuo Šiaulių. Na, turbūt trumpam stabtelsime pailsėti, pasivaikščiosime, na ir po to jau grįšime į Šiaulius ir tokiu būdu šios dienos kelionė bus baigta. Kuršėnai, žinoma, taip pat yra įdomus miestas, tiek istoriniu požiūriu, tiek kitais požiūriais, na ir žinoma, miestas garsėjantis keramika. Grįžome į Šiaulius, apvažiavome nemenką maršrutą, apie 180 km, pabuvojame Kelmėje, žiūrėjome Kelmę, na ir taip pat Kražių miestelį, na ir žiūrėję Kražius, vykome į Kaunatavą, Tryškių kryptimi, na ir pasiekėme Telšių Kuršėnų kelią ir nuo ten grįžome pro Kuršėnus atgal į Šiaulius. Na, visai kelionė smagi, graži diena, nemažai pamatėme, iš tikrųjų daug įdomių objektų ir kaip visada papildomai šį bei tą sužinojome, šį bei tą pamatėme ir iki kitą kartą.